Taigi esame Raudondvario lopšelis darželis Vyturėlis. Mūsų istorija yra įdomi, nes pradžioje mes buvome Kauno rajono Raudondvario Anelės ir Augustino Kriauzų mokykla darželis. Tačiau Raudondvaris yra priemiestis, plėtra gyvenvietės didžiulė. Vietos šeimos kūrėsi, stato namus, taip pat ir kūrė šeimas. O jaunoms šeimoms visą laiką reikia ko? Ugdymo įstaigų. Taigi, išaugus Raudondvario bendruomeniai, atsirado didžiulis poreikis ugdymo įstaigai, iki mokykliniai ugdymo įstaigai. Kiekvienais metais eilėje turėdavome vaikų ir virš 100 jų nepatekdavo į darželį. Tai yra be galo svarbu jaunoms šeimoms, kad galėtų grįžti į darbo rinką, kad galėtų jų vaikai ugdytis, sulaukė 2 metų. Buvo nuspręsta, dalyvauta projektuose ir darželis modernizuotas, pritaikant vietos bendruomenėms poreikiams. Kiekvienas projektas reikalauja daug išteklių. Tiek finansinių išteklių, tiek žmogiškųjų išteklių. Bet dėl mūsų vaikų, dėl mūsų vietos bendruomenės, tai verta daryti. Linkiu visiems, kurie abejoja, nebejoti, sutelkti jėgas, sutelkti grupę, pasitarti su vietos bendruomenė, nes jie geriausiai žino, ko reikia tos vietos žmonėms. Ir nebijoti rašyti, visą laiką galima tartis, kiekvieną kriterijų aptarti su atsakingais asmenimis, o žmonės visi mes kuriame Lietuvą, kad joje auktų kuo labiau išsilavinę vaikai.